gražus, šiek tiek naujas, kurio galbūt dar negrojote, 3/4 ritmas, susideda iš dviejų dalių. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Pirma dalis 1, 2, 3 ir antra dalis 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pažiūrim smulkiau, kaip tai daroma. Taigi pirma dalis užgaunu bosą 1, per antrą dalį greičiau, kaip aštuntinės groju 2 natas, tai yra trečia styga ir antra ta ta. Greičiau reiškia 1, 2 ir pirmas styga 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ritmiškai nesudėtingas ritmas. Ketvirtinė, 2 aštuntinės ir vėl ketvirtinė. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Antra dalis paprasta, trys dalys vienodos, tiek kad iš pradžių mušam per apatinės stygas 1 ir grįžtam 2, 3. Taigi mušam 1 ir tada antrą stygą 2, 3. Trys lygios dalys 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. O dabar pabandom sujungti 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3, 1. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.